Ruošiu lagaminą į Keniją. Ką deduosi? Jau susidėjau 2 suknelės. Vienai paplūdimį vaikščiot. Prasta, ant maudinkės. Tadam. Visą laiką susisuku, kad mažiau vietos užimtų. Bet taip reikia standžiai susukti. Dar vieną suknelę. Nežinau, kur nešiosiu, bet whatever. Lai būna. Geriau tegul būna, negu kad nebūna. Šiaip didžią laiko dalį ten džipose būsim. Ir išlipti iš džipo geriausia, aišku, su kelniam. Arba su šortais. Kadangi ten yra žiema, tai rytais ir naktim yra šalta. Aišku, naktim niekur mes nevažinėsim. Nacionaliniai parkai yra atviri iki 6 valandos vakaro ir po 6 jau yra gyvūnų laikas. Ką čia nori šitas kelias? Ramus sunkokas. 2-3 kilus tik tai galima pasiimti, bet gražiai šitas. O šitas mano kelioninės amžinos kelnes. Su šitom važiuosiu, nes jis baisiai patogis. Šitų lagaminą neimam. Tas lagaminą šviešios, greit džiūnančios ir gana šiltos. Viskas su jom tvarkoj. Matyt, kokia vasara pas mus. Liepos mėnuo. Čia šortai jau dėjau. Patogus man labai. Šitos šortus pasiėmam. Maikę būtinai reikia paimti. Šitą būtinai. Dar tokią turiu. Irgi būtinai paimu. Šiaip tamsiai mėlynos ir juodos spalvos geriau neimti į Afriką, nes labai musės cece mėgsta. Ir gal nepamatys mano užpakalio musės cece džipe. Arba jau prie jūros, kai būsim dėsios šitos šortus. O, šitie irgi faini. Šortai sijonas. Tadam! Čia sijonas, čia šortai. Pasiimsiu fainį jie. Visai man patinka. Labai jie glamžuose, bet pasiėmu va tokią dalyką, kur papurškė ir nebėra raukšlių, bent jau taip sako. Ok, toliau. Kelnes. 1, 2, 3. 1, 2, 3 šortai. Triusikų krūvą įmam. Koinės, labai mėgstu tokias koinės. Šitas paimsiu. Leminukas. O! Būsim prie Indijos vandenyno. Turiu tokias koinytės. Ne batukai, bet koinytės. Šiaip ten smėliukas, bet būna akmenukai, būna kokios ten žuvis neaiškios. Pasiėmau daug visako. Šlepetės. Šitas yra mano nerealus, super dalykas, tik tai su juo. Ir jisai yra, nežinau, matot, tokia medžiaga, jau irgi aš jau jį nunešiojau, reiktų įkeisti. Bet nerandu tokio paties. Jis jau kaip striukė ir kaip džempas, su kapišonu ir kišenė daug. Šitas yra mano gelbėtojas. Būtinai didelė medvilninė skara. Nuo saulės. Didžiulė. Įmam. Didžiulė kašmyrinė skara. Šilta. Irgi įmam. Būtinai pasiėmam. Miego maikė, kasdienė maikė, 12 dienų ten būsim, 2 yra maikės, 3 dabar, 3, 4, 5 maikė. O, čia irgi yra super, kvėpuojanti maikė. Būtinai mažai vietos užima ir labai praktiškus. Gerai. 2, 3, 4, 5, 6. O, 7.
Viskas čia. Audimukas su ilgom rankovom. Vieni čia. Viena termomaikė. Būtinai. Irgi eina. Šitie labai faini. Marškiniai safariui. Bet nežinau, ar noriu iš jos imti. Sunkokie. O, šitos baltus būtinai reikia pasiimti. Baltus, plonus, paprastus marškinius. Dar aš turiu žydrus marškinius lininius irgi. Biškį pavargę, bet reikia išlyginti. Ar kepurę? Kokią imti? Šitą. Aš kažkaip prastai užsirišu. Su visais priedais. Taip. Tada. Kremas nuo saulės. Vaistinėlė. Kosmetinė. Dar viena kosmetinė. Būna labai dulkėta kelyje, kai važiuoji tarp nacionalinių parkų. Jeigu nebuvo lietaus, tai labai praverčia. Dar pinigėliai. Kenija. O, kita pusė liūtas. Nuo uodų. Iš Šri Lankos esu atsivežusi, skirtas tropiniams uodams. Ir dezinfektorius būtinai. Toksai prie rankinuko prisikabina. Va. Irgi būtinai. Ir lauktuvės vairuotojams. Nu, žodžiu, reklamuoti negalima, bet būtinai šitie dalykai eina. 3 džipai pas mus bus, tai 3 buteliukai. Ok, batai. Jeigu bus pliurza ir lys, kad nereikėtų vaikščioti, jie ploni tokie. Tai mano batai dar irgi čia keliauja. Jėzu, kiek daug visko. Siaubas. Dar kažką pamiršau tikrai. Tašytę dar maža. Ką nors susidėti į paplūdimį, pavyzdžiui. Puodelį imu savo. Nes kavos puodeliai tai yra arbatos, kurie yra viešbučiuose, man labai nervuoja, labai mažiukai. Tai aš pasiėmu visą laiką savo. Plaukų fenas. Nu, pakrovėją imsiu į rankinį bagažą. Termomaikę irgi imti reikia į rankinį bagažą. Pledukas dar. Šitą irgi beje praeitą kartą iš Kenijos atsivežiu. Kenijoj gamintas. Ir vilnonis jisai yra. Kelionė pagalvėlė ir dar rankšluostis. Kartais nebūtų. Pavyzdžiui, paplūdimiai. Aišku, visada būna, bet dėl visoko. Dabar beliko susipakuoti. Prie nedarimo. Daryti bagažą. Lakinukai. Dar visada pasiėmu mūsų kištukus. Tobulai. Čia bus rankinis bagažas. Šitas į rankinį. Šitas irgi rankinį. Būtinai reikia nepamiršti. Liktai viskas. Ir dar prožektorius. Ir žinot, ko dar vos nepamiršau? Adapterio. Va tokio reikia. Šiaip į tokias rozetės pakrovėjai mūsų įsikiša. Turiu netgi video nufilmavusi vieną, kaip ten apgauti sistemą. Bet jeigu, pavyzdžiui, fenas, lygintuvas, tai reikia būtinai adapterio. Ir dar, žinoma, žiūronai.
Kaipgi be jų. Žiūronai irgi turi būti. Imu 2 kepurės. Sakau, ar bijau, kad būsiu su skara. Tų marškinių vis dėlto neimu, nes ir taip pilnas lagaminas. Aišku, čia dar 3 lauktuvės atiduosiu. Tai panašu, kad lagaminas pilnas. Viskas. Kenijai lagaminas paruoštas.